Taip, tai labą vakarą visiems susirinkusiems. Labai malonu, kad atėjote į renginį į pokalbį su vaikų knygų iliustruotojais, kuris vadinasi, kaip tekstas virsta vaizdais, toks provokatyvus klausimas. Ir iš karto aš turiu pasakyti, kas organizuoja ir kam esam dėkingi už šitą renginį ir tada pradėsim jau patį įdomumą. Taigi tai yra bendras IBI Lietuvos skyriaus, IBI yra Tarptautinė vaikų ir jaunimo literatūros asociacija ir Lietuvos nacionalinės bibliotekos renginys. Ir tai yra ciklo pokalbė apie vaikų literatūrą renginys. Šitas ciklas yra įdomus tuo, kad visi renginiai yra filmuojami, transliuojami tiesiogiai ir paskui įrašus galite pažiūrėti, kas domisi vaikų literatūra, visi yra YouTube Lietuvos nacionalinės Martino Mažvydo bibliotekos kanale. Na ir šis renginys taip pat yra filmuojamas, transliuojamas tiesiogiai, siunčiam linkėjimus visiems, kurie žiūri, žinom tikrai, kad žiūri daug kas. Tai ir už tai mes dėkingi esam Lietuvos kultūros tarybai, kuri remia mus. Na ir turiu pradėti nuo vieno apgailestavimo ir pasakyti, kad aš nesu Jolita Liškevičienė. Mano vardas yra Inga Mitunevičiūtė, o šį renginį turėjusi vesti Jolita susirgo, prarado balsą ir žiūri mus per tiesioginę transliaciją ir linkim pasveikti Jolitai. Bet scenarijų parengė, taigi aš nors esu visiška šito reikalo profanė ir galėsiu uždavinėti kvailus klausimus, nebijodama irgi gal geras dalykas, bet vadovausiuosi Jolitos, žodžiu, paruoštais klausimais. Tai ir noriu pristatyti mūsų dalyvius. Tai pradėsim gal pirmiausia nuo to, kaip mes išsirinkom jūs. Tai labai norėjom, kad atstovautų dailininkų visą garbingą luomą, skirtingų kartų, skirtingą patirtį turintis, skirtingomis technikomis piešiantis, iliustruojantis kūrėjai. Ir jauniausia jų yra Kotryna Zylė. Kotryna, kiek knygų esate iliustravusi? Dvi savo. Dvi savo, o ne savo? Gal sakyčiau rimtų knygų, tas dvi, ta prasme, tokių knygos jau formato, tai tos dvi yra. Taip, tai Jeva Babilaitė, Jeva yra galybės visokių parodų dalyvė, apdovanota knygos meno konkursuose, IBI apdovanojimuose ir taip toliau. Ir kas labai įdomu, beveik kiekviena knyga sukurta kažkokia skirtinga technika, apie tai dar pakalbėsime. Ir Kęstutis Kasparavičius, Kestu, aš nežinau, ar reikia pristatinėti kam nors Kestutį, nes man atrodo visas ne tik Lietuva, bet ir pasaulyje. Jis labai daug kur žino Kestučio vardą ir tai yra kūrėjas, kuris pirmą knygą iliustravo tada, kai aš dar nebuvau gimusi, kiek žinau. Tik tai gal knygas matė, bet mane patė, ne tiek daug jau ten ir matė. Taip va, ir be visų dalyvavimų parodose, be apdovanojimų, diplomų ir premijų yra vienas labai svarbus dalykas, kurį aš viename interviu skaičiau, Kestuti, kad jis yra jums svarbiausias – būti Hanso Kristiano Anderseno medalio nominantu. Ar tiesa? Čia taip. Galiu parodyti. Ne, aš netikiu. Tai tikrai netikiu. Aš pats situosiu tada. Čia yra Rubinaičio svetainės. Štai tokia straipsnelis su ištrauka. Tai būtent pats pristatymas Anderseno premijai man yra svarbus ir malonus. Šiek tiek keista, kai pagalvoju, kad mano pavardė atsidūrė tarp itin garsių ir žinomų autorių. Ką palieku savo knygelėse, kad su jomis noriai draugauja tiek Lietuvos, tiek tolimiausių šalių vaikai ir suaugusieji. Dalelė savęs, tiksliau, gana didelė dalį savęs. Kažkam kitam manęs nebedaug ir lieka. Taip, labai gerai turėti įrodymų po ranką. Ir dar vieną, mes turim dar vieną įrodymą, kuri labai garbingai ir oficialiai įteiks IBI Lietuvos skyriaus pirmininkas Kestutis Urba. Ir tai yra diplomas, kad Kestutis Kasparavičius dar vieną kartą 2018 metais yra nominuotas Hanso Kristiano Anderseno premijai. Su tai ir sveikinu. Jeigu kas nors nežino, kas yra Hanso Kristiano Anderseno medalis, tai pats prestižiškiausias vaikų literatūros apdovanojimas pasaulyje teikiamas nuo 1956 metų rašytojams ir nuo 66 metų iliustruotojams. Tai va, būti tokiam sąraše tikrai yra didelis pasiekimas ir garbė ir dar kartą sveikinam. Ačiū. Ačiū.
Taigi, ir dabar jau vadovaudamas į Jolitą scenarijumi, turiu greitai griebti jauti už ragų ir pradėti nuo paties pirmo ir svarbiausio klausimo, kuris yra ir mūsų renginio pavadinimas, tai yra kaip tekstas virsta vaizdu. Ir klausiu jūsų kiekvieno asmeniškai, pagalvokite ir atsakykite, kaipgi gimsta iliustracija. Galbūt pirmą galvoje, o paskui popieriuje, galbūt vedžiojant pieštuką popieriaus lapu. Kas padiktuoja tą iliustraciją? Ar pradžioje sugalvojate kokį nors motyvą, o tada bepešiant sugalvojate visą iliustracijos kompoziciją? Žodžiu, kaip ten būna, kaip ta iliustracija gimsta? Ir pradėkim gal nuo Ievos. Labas vakaras dar kartą visiems ir garsiai ir mikrofoną. Jeigu skaitytumėm Jungo raštus, tai galėtumėm pakankamai aiškiai atsakyti, kaip tas vaizdas iš pasąmonės atkeliauja. Tu lauki, lauki, sėdi, lauki ir sulauki to stebuklingo vaizdelio. O iš tikrųjų visi būdai, kuriuos išvardinant, jie visi tinka. Būna, kad tu tiesiog sėdi, paišai ir pamatai, kad visai neblogą personažą nupaišiai. Tada žiūrėk, iš karto vejasi istoriją. Arba, kaip šiuo metu tenka dirbu ties paveikslėlių knyga, kurios pirmos užuomazgos buvo prieš kokius gal 6 metus, kuomet turėjom didelį šunį šeimoje, Berno Zeninhundą, ir kurio ūgis atitiko mano tuo met 3-mečio sūnaus ūgį. Ir matydavau, kaip jie išėjo į lauką, vienas su botais atsirėmėsi sieną, linguoja, kita šalia sėdi ir jie apie visokius reikalus kalbasi. Ir tikrai tas ryšys buvo begaliniai stiprus. Ir turbūt taip giliai užsifiksavo, kad prabėgus kažkiek metų tas vaizdas iškilo. Po to tik atsikiau, kad štai kur to šaknis, va, tos pačios istorijos. Tai būna, kad vartai knygas atpažįsti užuominas istorijų kituose darbuose. Tada dar paryškini, patobulini. Žodžiu, būdai įvairiausi. Arba važiuoji troleibusu, arba mašina jau dabar. Pamatai kažką ir staiga tau suveikia. Žodžiu, esi pakankamai, turi būti pakankamai atviras, kad tos istorijos ateitų. Jos ima ir ateina. Katrina? Man dažniausiai vaizdai gimsta tekstu. Tai toks mano būdas, aš galvoju, gal tai susijęs apskritai mano charakteriu, planavimu ir tokiu, nežinau, požiūriu į dalykus. Tai aišku, kažkas kartais iškyla pasąmonėje turbūt kažkokie vaizdiniai, bet šiaip labai, kai man reikia sukurti, kai jau ateina momentas kurti iliustracijas tekstui ir beje, aš tas dvi savo knygas kurdama, apie kurias dabar ir kalbu, aišku, tai ta mano maža patirtis, kurią aš atstovauju, tai buvo, kad aš pirmiausiai pasibaigiu su tekstu, taip, kol man jau atrodo, kad šitas etapas yra baigtas, tik tada perinu prie iliustracijų ir pirmiausiai susirašau siužetus iliustracijų, idėjas iliustracijoms ir juos rašausi tol taip po porą eilučių, kol man atrodo, kad aš atradau pakankamai netikėtą požiūrio tašką. Tada man, galbūt dar vėl neatsimenu ar galvodam, gal jau pradedu eskizuoti apie rakursus, nors apie juos irgi galima pagalvoti ir pasižymėti tekstu. Tai va, ir kažkaip daug tose mano piešiniuose yra prieš tai tiesiog idėjos ir tokios verbalizuotos. Tai va. Gestutis, kiek žinau, kartais atvirkštinį procesą praktikuoja. Aš apie tai ir noriu pakalbėti, nes to klausimo pradžia buvo, kad kaip tekstas virsta vaizdu. Čia du galimi būdai, jeigu tu iliustruoji kitą tekstą, klasiką ar šiaip kažką, ar modernesnę kokią literatūrą, tai vienas dalykas, o kitas visiškai dalykas, kai tu savo iliustruoji. Nes tada, man, pavyzdžiui, tada būna atvirkščiai, nes tada vaizdas virsta tekstu. Aš tai daugiau visada tas situacijas, nu, idėja, aišku, pradžia, paskui situacijas, užsimerkęs kartais, net matau, kaip ten viskas vyksta, juda, nu, ir tiesiog tos tie vaizdai ar veikiai pradeda kažką kalbėti, bet kažkokios tik nuotrupos būna ir tai labiau gal panašiau į filmą tai būtų, kaip filmo kadrai.
Tik tada, kai jau kažkas tokio jau ten tavo galvoje yra, tada sėdi ir po truputėlį nuo pradžios iki galo pradėjau užrašinėti. O kai aš šiaip ir ilgai dirbęs kaip tas paprastas iliustruotojas, tai su klasika, tai jo, ten visai jau kitaip. Tai aš nežinau, ar čia dabar apie tai... Galima ir apie tai, nes klausimas apie tai, kuo skiriasi savo teksto iliustravimas nuo tai svetimo, čia... irgi scenarijoje yra. Tai čia jau visiškai kas kita, bet irgi... Vėlgi, visur gaunas kiekvienas klausimas labai šakotis gali. Tai ir šitas lygiai taip pat. Ką tu paaišai, ar kalbam apie paveikslėlių knygą, ar apie kokią storą klasikos knygą, tarkim, ten Pinokį, kokį spraktuką, ten ar dar kažką. Tai jeigu, nu, pradėkim, tarkim, nuo klasikos, nu, tai imi Pinokį tekstą, ir tu žinai, kad ten maždaug to knygoje turi būti tiek ir tiek iliustracijų, žinoma, jų daug mažiau negu teksto, ir pradedi dalinti, kažkaip rinkti, stumdyti, išsirinkti pačius tau įdomiausius fragmentus ir prie, nu, galvot, kaip tu juos nupieši. O pavyzdžiui, jeigu paveikslėlių knygą, kai ne savo tekdavo daryti, aš dažniausiai gaudavau jau paruoštą iš anksto tokį kaip ir maketuką, tokį grubų. Jis nebūdavo labai tikslus ir nelabai toks jau iki galo visiškai privalomas tau, bet daugiau mažiau, nu, kadangi to paveikslėlių knyga yra paprastai tokia standartinė 32 puslapių, tai atmes, jeigu atmestumėm titulinį ir pabaigą, lieka lygiai 15 atvertimų, nu, tai tiesiog į 15 atvertimų viskas padalinta ir tau duoda ir tu gali tik tai ką daryti. Labai nedaug gali pasirinkti ar piešti visą atvertimą, tekstą padalinti dvi dalis ir per visą apačio ir viršų iliustraciją piešti, arba tekstas vienoj pusėje ir puslapinė iliustracija kitoj, ir jei dar reikia ten kokią vienietę nedidelę pridėti. Daugiau viskas jau būna paruošta leidyklos, kiek man teko dirbti, nežinau, kaip kitiem. Tai čia palietėm dar dvi labai įdomias temas ir klasikos iliustravimą ir paveikslėlių knygas ir apie jas dar pakalbėsime plačiau, bet prieš tai aš noriu pasakyti, kad mes čia dabar kalbame apie tai, kaip tekstas virsta vaizdais arba kaip piešiamos iliustracijos ir kaip tik šiuo metu viršuje antrame aukšte balkone vyksta procesas, ten sėdi rašytoja Lina Itagaki ir piešia. Tai Lina, gal jūs nusileistumėt ir pasakytumėt, kaip dabar gimsta iliustracijos ant jūsų stalo. Rimtai. Ir parodys dar. Kadangi dirbu su vokiečiais ir jie neleidžia man piešti taip, kad aš mėgstu visiškai neplanuotai, aš turėjau du kartus perpiešti planą, turiu planą, ką turiu nupiešti ir tada paišau. Ir turiu per dieną nupiešti bent vieną tokį lapą, nes labai vėluoju, dėl to labai norėjau išgirsti, kas čia kalbama, tai klausausi ir piešiu vienu metu. Ir tada pasakykit, šitas... Menininko įkišimas į rėmus. Jis yra labiau teigiamas ar labiau neigiamas? Kai, ar visiškos laisvės geriau turėti ir pačiam fantazuoti ir kurti, ar kai vat, yra maketas planelis, reikia pagal tą planelį kurti? Gal priklauso nuo to, koksai projektas, kai čia yra istorinis ir aš būsiu ne viena toje knygoje, o yra 5 žmonės, tada jau reikia planuoti, nes yra tikslus lapų skaičius, istorija peržiūri, istorikai, redaktoriai, tai visai kitoks procesas, bet jis man nėra toksai smagus, kaip piešti visiškai laisvai, kai nežinai, kiek bus puslapių, kaip viskas atrodys, kai tiesiog atradinėji, o ne jau yra planas ir tiesiog perpieši truputį gražiau negu eskize. Tai ačiū labai už atsakymus, tada netrukdysim proceso, galite grįžti. Ir labai bus įdomu pabaigoje dar pamatyti galbūt ką nors. Ir mes tada grįžkim prie savo pokalbio ir...
yra toksai vienas dalykas, kaip vadinasi pagrindinis personažas, pagrindinis veikėjas. Jis yra labai svarbus, nes dažnai būna labai įsimintinas ir dažnai labai skaitytojas įsivaizduoja vienaip ir jo lūkesčius iliustracija arba pateisina, arba nesako, nu ne, Alisa stebuklų šalyje netokia, aš tai įsivaizduoju taip, arba va tas, tai va iliustratorius geriausiai nupiešia, jinai tikrai tokia yra. Tai va klausimas yra toks. Kaip pavaizduoti tą pagrindinį knygos herojų ir ką daryti, jeigu, pavyzdžiui, knygoje nėra jo bruožų labai detaliai aprašyta. Ir čia klausim Kotrynos, kuri pripaišė visokių laumių raganų ir visas individualizavo ir išvaizdą ir charakterį sukūrė, kai jos tekstuose dažniausiai neturite nei labai charakterių, nei išvaizdos, tik tais tam tikrus elementarius elementus. Tai vat klausimas, kaip tą padaryti dailininkui? Kadangi iš tuos klausimus Jolita atsintė ir turėjome truputį laiko pagalvoti, aš galvojau ir nieko nesugalvojau. Tai aš iš tiesų tada pagalvojau, nu tikrai tos mitinės būtybės, kai kurios neturi tų aprašytų bruožų. Aš aišku, būtybių knygai rinkau informaciją iš visokių mokslinių, iš tikrųjų mitologijos tyrinėtojų, raštų, rinkinių, nieko panašaus vaikams būtent apie mitinės būtybės, o ne kažkokių sakmių ir padavimų iliustravimą nebuvo. Tai kai kurie, aišku, apie kai kurias būtybės galima rasti gana tikslius aprašymus, ten tarkim, kad bangputys turi du veidus priekyje ir gale, arba laumės gali pasirodyti ožkos ten kojomis. Bet veidų bruožai, iš tikrųjų, aš kartais ir savo pirmoje knygoje Milžinas mažylis, aš ten ypač sau leidau pasiskolinti bruožus iš draugų, iš savo aplinkos. Pavyzdžiui, iš tikrųjų, čia aš galiu irgi, kad jau čia taip rodom, tai parodyt vieną atvejį. Milžinė mažylė, reikėjo nupiešti velnę man ir aš supratau, kad aš turiu draugą velnę. Ir iš tiesų tai supratau ne tik pagal išvaizdą, bet šiaip kaip tas visas savybės ten, žodžiu, gyvena pelkėje, nieko nedirba, bet kažkaip ten gyvena, turi pinigų. Mėgsta išgerti. Atsiprašau, bet nu, čia neišimsi to iš velnio apibūdinimo. Ir negana to, tikrai visas tatuiruotas, toks apsipaišęs, žodžiu. Ir dar vienu metu jis buvo labai ekstremalų dalyką pasidaręs, pusę plaukų nusiskutęs, antakius nusiskutęs. Labai, dabar aišku, įsivaizduoju, ką jūs galvojate apie tą žmogą, bet aš esu su juos derinus, aš jau esu vienas iki apie jį pasakoju, jis sakė, kad galima. Tai bet to pelkiai gyvena, nepasieks jo šitas pokalbis. Tai va, ir aš nusipaišiau jį. Tą pozą paėmiau iš tikrųjų iš kažkokios nuotraukos, nes aš dažnai susidėlioju daug draugų ir šeimos narių nuotraukų, arba man tiesiog pozuoja, kad aš po tų rašymo etapo dar būna nuotraukų tokių pasidarimų kadrų arba paieškomų. Bet tą jo išvaizdą aš nupiešiau. Kažkiek pakeičiau, žodžiu, tai va taip improvizavau, tai kur trūksta veidų, ką turiš atminties. Aišku, to veido bruožų gal ir yra smagiausia dalis kūno bruožų ir veido bruožų kūrimas, nes tai labai praturtina pačią istoriją, ta prasme, tai sukuria daug papildomo charakterio tekstui. Tai va, bet... Kadangi, kaip jau sakiau, šitą klausimą gavus, pagalvojau, kad nežinau atsakymo pradžioje, tai turbūt labai dažnai man ta jų išvaizda, tiesiog perskaitai du kažkokius faktus, ten ožkos kojos, ilgi plaukai ir tas vaizdas turbūt atsiranda galvoje, gal ir nesu aš tokia vien tik racionali, kaip aš įsivaizduoju, ir jis iškyla ir tada jie atrodo tiesiog nupieši tarsi nieko ir nebesukūręs. Tai va, o svetimų pagrindinių personažų nesu iliustravus ir tai tikrai labai įdomu. Ir klausim Jėvus. Pakartokit klausimą. Kaip sukurti pagrindinį knygos personažą? Nėra prašyta. Jeigu nėra prašytas detaliai. Bet kuriam dailininkui tai yra privalumas,
Nes dailininkai jau tokie yra, jie, nu, jau tokie yra, kad nu, nepatinka jiem, kai kas nors diktuoja, nes, nesvarbu net jei tai ir tekstas. Tai iš tikrųjų, kuo daugiau laisvės, tuo gali būti sudėtingiau, bet tuo įdomiau dirbti su tuo tekstu. Tai kaip pavyzdžiui, knygoje Bobulės, kur yra Bobulės ir kita, tai tikrai aš jas persikėjau gatvėje. Aš žinodavau, kad prekybos centruose nuo tam tikros valandos yra akcijos pensininkam. Ir aš jau ten pasiruošdavau kaip kareivukas prie durų su fotoaparato. Arba sėdėdavau mašiną ir tikodavau, kaip jos eina. Stebėdavau jų eisenas, laikysenas, apžiūrinėdavau rūbus. Iš tikrųjų, neįtikėtinos rūbų kolekcijos. Būdavo tikrai pasipuošusių gražių ponių. Ir eisenų skirtingumas, laikysena, na, iš tikrųjų, aš manau, kad aš jas tuo metu įsisavinau kaip reikiant ir tada jau buvo gan paprasta kurti personažus. Ir kita vertus, tas personažas, kurį paaišėjau Bobulę, na, išėjo jaunų veidų, nes pamačius jas, jų humoro jausmą, jų gyvybingumą, kitaip man ir neišėjo, kaip tik tai atjauninti. Tai galbūt va tiek. O jeigu, sakysim, koks aišuo, tai jau žinoma, paaišai savo šunį. Kestutė, jūs kai kiškį morkų didį piešėt, tai savo kiškį piešėt, ar ne? Ne, aš save piešiau. Žiūrėjau, ką tu čia pasičiupai, dvi knygas. Tas. Aš tose savo knygose visada piešiu save. Ir ne tik ten ir galima, ir, kaip sakant, tai ne, pavyzdžiui, čia daug veikėjų yra, tai visi tie veikėjai, tai esu aš, tai teisingiau pasakys kažkuri nors mano iš pusių. Nuo teigiamų iki pačių blogiausių. Tai visas aš visiškai nesigėdžiu čia pavaizduoti. Nu, o kaip tai praktiškai vyksta, tai irgi lygiai taip pat. Aš irgi paišau save. Čia net patarimą tokį galėčiau, ne visai neblogą, bet kaip gerai, kad nesamdyčiau tų pozuotojų. Ypač ausytės jūsų gražios. Tai labai gerai, aš dabar irgi piešiu ten tokią vieną knygelę ir man labai daug ten žmonių, ne žmonių, visokių gyvūnų reikia piešti, bet aš visur pat savo pasipozuoju. Tai tiesiog užsimeti, ko tau reikia, bet aš turiu tokią nu, savo silpnybę iliustracijos, kad mano herojai yra tokie mediniai visada gaunas. Aš norėdamas to išvengti, visada šiek tiek noriu pasitikrinti, kaip ten iš tikro konkrečiu viena ar kita poza ten galėtų atrodyti, nes ne viską gali labai gerai įsivaizduoti. Tai tiesiog pasidedu kamerą, pasimdu distancinį pultelį, na, ten kokį apsirengu paltą, švarką, ar ten nežinau ką ten. Na, ką randu namie ir bandau įsivaizduoti ir pat save, pasidarau ten kokių 30-40 kadrų ten ir tiesiog ir lakstau taip nuo to, nes kadangi dabar ta technika yra labai ištobulės, labai greit visas tas vyksta ir tikrai labai labai lengva ir netgi, sakyčiau, labai smagu taip daryti. Nes gali taip šitas nuotaikas pagauti. Nu, kai klasiką iliustravau, tai ten irgi, pavyzdžiui, Pinokį, kai piešiau, tai netgi buvau tą Pinokį, pats iš medžio nusidražiau Pinokį, maždaug tokio dydžio. Paprašiau žmonos, kad pasiūtų rūbelius, drabužėlius, buvo aprengtas, visi judėjo ir per čia, ir per čia, ir per petį, kojas taip pat per kėdės, per pėdės, visas pusės, galvas sukinėjęs. Žodžiu, tai man ten aš tik pasistatydavau ir paišydavau, labai labai padėjo. Tik aišku, čia toks labai jau vienintelis atvejis, ta medinė lėlė. Kitais atvejais, aišku, būna sunkiau šiek tiek. Bet vis tiek, kiekvienu atveju vis kažką randžiai ir sugalvoji. Aš jo, tu mikrofonu mosuoju. Bet jeigu norim, kad mus girdėtų tenai, tai kalbėkim, prašau, į mikrofoną. Gerai, pasistengsim. Tuo tarpu baigiu. Gerai. Dar turiu jums klausimą, kaip tik jums klausimas. Gerai. Ir apie klasiką. Mhm. Vat,
žinom tikrai tokių klasikinių kūrinių, kuriuos iliustruoja ne vienas dailininkas, pavyzdžiui, kad žymioja Lisa stebuklų šalyje, bet pastebima tokia tendencija, kad vietos teksto, tai maždaug beveik visą laiką yra tos pačios scenos iliustruojamos. Ir jūs vat sakėt, kai iliustruojat klasiką, turit skaičių tam tikrų iliustracijų, bet vat kaip dailininkas išrenka tą vietą, kurią iliustruoti reikia, ar su autorium tarėsi, ar pats nusprendžia, o kodėl jos labai dažnai sutampa tos pačios Alisos stebuklų šalyje atveju, nes visą laiką labai dažnai ten rodo, kaip jinai krenta, bėga paskui triušį, kortų ten ir taip toliau. Tad kaip tos vietos parenkamos yra? Nu, su klasikais tai nepasitarsi čia, matyt, ten, pačiam nuspręs, o dėl ko tos pačios, tai irgi čia labai paprasta, tiesiog įdomiausios vietos tai yra, ir dėl to, manau, čia yra universalu, jos visiems jos įdomiausios, ne tik kažkuriam. Nu, gali kartais šiek tiek skirtis, bet aš ir tą pastebėjau, kad dažniausiai visi tą patį piešia, nes čia suprantama. O kas dar? Kaip išrenkamos, kodėl tos pačios, kaip tai? Mm-hmm. Ai, dar aš, man atrodo, ten buvo, kad kartais tos iliustracijos, ar čia kitas klausimas būtų, kur sulimpa su tom pirmos iliustracijos, tarkim, tai tiek sulimpa su tekstu, kad paskui jau daugiau niekas nebesiryšta iliustruoti. Taip, pavyzdžiui, Meškių, Mykė Pukotukas arba ta pati Alisa yra. Čia tokiu atveju nėra daug. Nėra daug. Bet jie labai įdomus ir stebina, ir net sunku, pavyzdžiui, kad ir Pukotuko, reiškia, iliustruotojas Šepardas, puikus, nuostabus iliustruotojas, tas idėjas, nu, jos prilipo ir dabar tikrai niekas net nebando periliustruoti, bet tarkim... Skirus Disnėjus. Nu, tai čia gerai. Tas niekšas. Nekomentuosim. Ir šita, bet tas pats Šepardas niekiek neblogiau nupiešė, pavyzdžiui, ir vėja gluosniuose. Bet neprilipo. Taip, bet mes nežinom, ar kaip jūs galvojat, kur čia paslaptis? Visiems, irgi ne visiems lygiai vienodai iliustracijos pavyksta. Tai tarkim, gal tuo atveju Mikės Pukotuko, gal tai ir buvo jo pačios geriausios gyvenime iliustracijos. O gal, nežinau, gal čia daug priežasčių. Aš irgi taip galvoju apie tai, bet tokio atsakymo kaip ir neradau. Gal jūs kas nors? Aš tai tiesiog noriu ne apie klasiką, bet truputį man tokia mintis kilo apie, nes pati esu susidūrusi su tuo iliustruodama Milžiną mažylį, dėl pasirenkamos iliustruoti situacijos. Tai kadangi šiaip aš pati pirmiausia esu grafikos dizainerė ir tarkim, pagal diplomą turėčiau užsiimti tik tuo, tai man visada labai svarbu knygos maketas ir aš pati savo knygas pradedu rašyti tik nusprendus tikslų maketą ir šrifto dydį ir ten taip toliau. Ir man visada atrodo, kad kažkaip trikdo ta mintis, kad atvertus tekstą tu dar neperskaitysi to, ką jau pamatysi vaizdu. Ir kad tai yra kažkaip negerai, nes kai eina kalba ne apie paveikslėlio knygą, o kur yra daug teksto ir, tarkim, iliustracija kairėje arba dešinėje, ir man tas būdavo visą laiką ta situacija pasirenkama iliustravimui, arba tada kaip tik atvirkščiai, kaip nors to teksto perkelimas ir pastumdymas, kad kažkas nukeliautų toliau, tai žodžiu, kad neišduoti per greitai istorijos tuo vaizdu. Tai va šitą norėjau, tai manau irgi kartais turėtų, bent jau turėtų lemti gal. Gal mes pereisim prie kito klausimo, nes šiai jau dabar jau tardysim Jėvą, kaip turi būti. Tai leidžiam palisėti prie šito. Taip, ir iš tikrųjų klausimas, apie tai aš jau užsiminiau, kad jūs piešiat labai labai skirtingomis technikomis ir jas, va čia kas žiūri iliustracijas, tai gali ir matyti, kad kokia yra Kestučio, akvarelės ir pieštuko taip, sluoksniais kuriama, kai eskizas tada padengiamas, jeigu galima taip sakyti, akvarelė
ir paskui palaipsniui modeliuojamos apimtis, tūri ir ryškinami planai. Jeva, jau kaip minėjau, beveik kiekvienai knygai vis skirtinga technika piešia. Kotryna piešia tikriausiai kompiuteriu, ar ne? Ne, ne, ne? Aš piešiu šiaip pieštuku, bet aš spalvinu visada kompiuteriu. Tai va, norėčiau paklausti, kaipgi pasirenkate tą techniką ir ar tekstas diktuoja kažkokį skirtingą būdą. Vat, Jėvos labai noriu paklausti, nes jūsų čia naujausia tikriausiai ar ne knyga. Daivos Čepauskaitės baisiai gražus eilėrašiai labai, labai originaliai ir įdomiai iliustruota. Tai papasakokite kaip, nes mes nelabai žinom, kažkas ten plėšytą, dėliotą, kiek žinau ir taip toliau. Tai vat, ir kodėl būtent tokia technika tokiai knygai, o ne kitaip? Šiaip, bandant pasiteisinti, kad tikrai labai skirtingai, tai to chaoso tikrai daug, bet jame yra tam tikras pasikartojimas ir galima net atrasti ženklus, atpažinimo ženklus. Tai tikrai labai priklauso, ar tai yra užsakomasis darbas, tai yra kito autoriaus tekstas. Labai priklauso nuo to, ar autorius linkęs diktuoti tau, ar ne, ar tiesiog padavęs tekstą pro duris ir dary kaip nori. Tai iš tikrųjų, tai aš manau, ir autoriui būna atlyginta, kai jis taip pasitiki dailininku. Be abejo, prieš tai jis turi pasirinkti tą dailininką. Tai gavus tekstą tikrai ilgą laiko gabalą vaikštai nešiojasi, visai pičiučiuoji, miegi su tuo tekstu. Ir, sakysim, šioje knygoje baisiai gražus eilėrašiai, čia tikrai daug šiurpių įvairių. Ir galvau, tai kaipgi čia tą baisumą visą pertikti, ne kitaip, kaip tik plėšant tą popierį ir agresyviai plėšant tą popierių. Ir technika yra tokia, kad tikrai labiausiai tiko, kad tą juodą popierių visai dažiau, draskiau, mėčiau, dėliojau, komponavau ir apjungiau tiesiog piešiniu, nes tarptų šiurpių yra labai daug subtilybių. Ir, sakysim, šitas tekstas, jis kažkaip surado mane, ten tikrai įdomiai jis atsidūrė. Vienas dailininkas atsisakė, pasiūlė ir supranti, kad nedažnai tai nutinka, kad tekstas taip tiktų ir pritiktų, kuris taip stipriai provokuotų ir be jokios pastangos vestų tave. Tu tikrai jautiesi kaip dalyvis, bendradarbis su autore ir tikrai neieškai pakartojimų tekstui, bet galvoji, kaip tu galėtum antriniu būdu, antrinį tekstą sukurti, jei autorius leidžia tau tai, nes tikrai būna, kad autorius ateina ir pasako, kad na, aš norėčiau taip, o negali čia pakabinti kažko tam personažą arba štai tokius rubelius. Tai mane tai nužudo tikrai, ir, bet kadangi esam visi profesionalai, tai tu sukandi kartais dantis, jaunystėje buvo visokiausių klaidų, kad esu pasakęs, pasimk savo tą tekstą. Tai čia vėlgi, nu, subręsti galų gale. Ir tai va, tai ir kažkaip stengiasi būti profesionaliu ir to, ko prašo, na, įvykdyti tai, nors tikrai tai yra nelengva. Tai, o dėl tų skirtingumų, tai tikrai, kaip savo knygą paišai, aš kaip ir Kestutis turbūt pradedu nuo vaizdo ir žiūriu, ar tikrai reikia to teksto. Ir tikrai, kaip vaikas, džiaugiuosi dabar, kad paišau knygą ir ten nebus jokio teksto. Apie tai dar neišduokit, apie tai dar pakalbėsiu. Tai buvo bandymai, kai skrisiu, paišiau ir tada tuomet atsiradęs personažas, jį dėliojau į atskirus puslapius, rodžiau savo sūnui, rodžiau artimiesim, visiems tikrinau, ar jie geba išskaityti tą istoriją, kurią aš noriu papasakot. Ir kadangi buvo tam tikrų sunkumų, aš įterpiau įvairius žodžius nukreipiančius kaip ojoj, ojui, ir tai tikrai padėjo knygai. Tai vėlgi dėl tų technikų, aš kadangi, kaip sakau, aš nežinau, ar aš baigiau mokyklą, aš tiesiog buvau priversta išsisukinėti dažnai, ir kuomet tu esi įpratęs išsisukinėti kažkokiu būdu, tas pamokas nepadarius išsisukti, praeiti, nusirašyti, tai tu savaime lavini tą kūrybingumą. Tai čia su tom knygom panašiai yra, kad jau tiek esi įpratęs išsisukinėti kūrybingai, kad tu gauni tekstą ir tau pačiam neįdomu kartotis. Ir nežinau, ar tai privalumas, ar tai trūkumas, visaip turbūt yra. Sakysim, kokiem leidėjom tai gali būti ir trūkumas, nes tu esi nenuspėjamas. Tai
Man. Tikiuosi, kad vaikai nežiūri šitos tiesioginės transliacijos. Visada blogiukai kūrybingi. Tai aš noriu dabar paklausyti tada tokio klausimo, kurio Jolita nesugalvoja, bet aš pridėsiu nuo savęs. Man labai įdomu. Visų trijų klausiu. Mes esam čia tokia specifinė auditorija, tai yra vaikų knygų iliustracija, apie jas kalbame. Tad jūs kai kūrėte, vat, pavyzdžiui, jūsų šita naujoji knyga, čia daug kas ginčiasi, ar čia, kaip čia vaikai priima, ar ne, jau girdėt, ar čia jiem priimtina, ar nepriimt, supras, nesupras, baisu, nebaisu ir taip toliau. Ir aš noriu vat, ir Kotrynos, ir Kestučio visų paklausti, ar jūs kai kūrėte iliustracijas, galvojate apie vaikus, apie tiesioginį adresatą? Ar tiesiog svarbesnis yra kažkaip meninis išpildymas, o paskui jau tie vaikai supras ar nesupras? Šiaip iš tikrųjų manau, kad privalu iliustratoriui mylėti vaikus, palaikyti ryšį ir dėl labai praktinių priežasčių, nes man tikrai patinka susitikti su vaikais, stebėti mokyklui, sėdėti sūnaus belaukiant, stebėti, kaip jie elgiasi, kaip jie šneka, į ką jie kreipia dėmesį. Na, jie tokia yra šviežia medžiaga, kurią tu būtinai panaudosi knygose. Tai ir manau, kad mes per mažai gal pasitikim savo vaikais. Kai rodžiau šitas iliustracijas, 12-mečio sakė, gražu. Tai vėlgi, žinoma, vieniem patiks, kitiem ne, kiti gebės išskaityti, priklauso nuo to, kaip jis yra pažengęs. Kiek tėvai yra supažindinę, su pačiu menu taip pat. Tai vėlgi labai daug priežasčių. Katrina. Tai apie vaikus, žinoma, kad galvoju, kaip pas mane, kadangi iliustracijos ir tekstas yra visiškai vieno proceso elementai, tai šiaip pagalvojau dabar apie vaikus pirmą dalyką, tai kad mes suleidėję kaip būtybių knygą kažkaip tarėmės, aš labai mėgstu procese susirinkti daug nuomonių ir suleidė irgi kalbos ir būtybių knyga yra tokia kaip enciklopedija. Kas per būtybė, kodėl toks vardas, ką valgo ir pas mane ir kaip tyčia net kelios būtybės valgo vaikus. Ir aš taip labai dalykiškai tai buvau ir parašęs, be jokių ten išsiplėtimų, ką valgo vaikus ir tada ten kaip atrodo, kaip, ką užsiima gyvenim. Ir man kažkaip leidėja sako, gal čia biški tos vaikus gaisi. Ir tarp kitko, kai mane konsultavo etnologė, Nijolė Laurinkienė, ir jinai irgi, kaip perskaitė knygą, sakė, jeigu, pakomentavo ten iš profesionaliosios tos pusės mitologijos, bet sako, jeigu nepakeisit to, kad valgo vaikus visur ir ten taip tų gaizdinančių visų faktų, tai aš savo anūkams nerodysiu. Aš pradžioj irgi maždaug tai ir nerodykit, pagalvojau savo tyliai. Bet paskui kažkaip kalbėjomės, žodžiu, ir aš visur pridėjau, kad seniau valgydavo vaikus. Ir pavyzdžiui... Taip, ir visur atradau priežastį, kodėl dabar to nebedaro. Ir tas būtent su tuo vaikų valgymu buvo su baubu. Tai ir čia vat, jau iliustracijos tema galiu įeiti. Tai jis čia yra toksai kūdas, taip liaudiškai sakant, įdubęs pilvas. Ir aš kai keliauju su šitą knygą po vaikus ir jiems rodau iš proceso iliustracijų ir nuotraukų, tai iš tikrųjų eskizėjas yra toks dručkis, nes aš taip kažkaip įsivaizdavau pamptelėjusiu tą baubą, bet kai tekste pakeičiau, kad šiais laikais jam kaip tik labai sunku, kad jisai tų vaikų nebevalgo, tai net turiu ir, ai, čia iš tikrųjų rodo filmuką, ten galima pamatyti, kaip dingsta pilvas. Aš proceso tą video esu įkėlus, tai va. Tai labai galvoju, taip. Tiesiog man reikėjo, kaip jis dabar nebeturi ko valgyto ir turi tą pilvelį, žodžiu. Tai va, bet dar apie patį stilių, tai aš, pavyzdžiui, labai žaviuosi tom meniniam knygom ir tą pagarbą vaikui, kad jisai gali skaityti bet kokią meninę kalbą ir kad tai jį ugdo ir lavina. Bet pati, kaip žmogus, kaip buvęs vaikas, kaip dabartinė mama ir dar turiu tėtį, kuris yra man anūkų senelis, kuris yra visiškai knygų maniakas vaikų knygų ir skaito nuo ryto iki vakaro tas knygas su anūkais.
Aš labai pastebiu, kad mūsų šeimoje yra toks bruožas ieškoti tose knygose jau saugumo, kažkokio jaukumo, to tokio komforto. Tai man pačiai, aš negaliu nuo to atsiskirti ir man ta vaizdinė kalba, aišku, aš esu sukūrusi tik dvi knygas ir aš ateity norėčiau labiau išsilaisvinti į eksperimentus leistis ir tikrai dar taip ir padarysiu, bet kol kas tai čia matosi tas toks aiškumas, kuris man pačiai vaikystėje suteikdavo tokią ramybę vartant tas knygas. Ir turbūt Kestučio knygos irgi yra būtent tokios, kur viskas yra taip aišku ir saugu tam pasaulyje. O Jėvas iliustruojamos knygos truputį varo į neviltį ir... Ta prasme, emociškai, atsiprašau, ne... Turiu meni, kad tai sukelia tiek ir tų visų išgyvenimų reikia augimui. Tiek suaugusių, lygiai tas pats yra apie suaugusiuosius ir vizualinę kalbą, tiek vaikų. Bet va, bet tai yra tiesiog, kodėl aš pati tikrai visko mokiusiu Dailės akademijai, man tiesiog nesigauna to, nesinori to savo knygose, nors tikiuosi, atsiprašau už tą tokį stiprų. Aš pasiteisinsiu trumpą komentarą, kad na, vis tiek, jeigu ir skrisiu knygoj žiūrėtumėm, sektumėm siužetu, tai taip, iš tikrųjų, beviltiška padėtis to paukščiuko, nes jis neturi sparnų, tai tikrai beviltiška. O jisai nori, kaip ir visi kiti paukščiai, skristi, bet aš stengiuos paimti kraštutinumus ir tą temą pakankamai aštriai, atvirai pateikti. Ir galų gale pabaiga yra labai pozityvi. Tai aš suprantu, ką sakai, ir man visai smagu, kad tai atpažįsti. Ir aš stengiuos pati pereiti kartu ir kviesdama skaitytoje vaiką per neviltį į viltį. Ir tai yra sudėtinga, nes tu ieškai formų ir jokiais būdais negali tiesmukai ir banaliai apie tai kalbėti, nes dažnai vaiko neviltis būna begaliniai stipri. Ir mums suaugusiems net baisu apie tai kalbėti, mes kartais netikim, kad vaikas gali tai išgyventi. Bet kai tu sukiesi tarp vaikų, aplankai tam tikras vietas, kur buriuojasi vaikai tikrai ne patys, na, negali sakyti atstumtieji, vaikai nėra atstumtieji, bet socialiai jie yra kitokie, tai tu ten nepagražbiliausi, tu turi labai aštriai, labai tiksliai vardinti ir tada susikibus už rankų bandyti ieškotos vilties, galbūt pasiteisinimus. Aš tik norėjau pasakyti, kad aš labiau apie vaizdinę kalbą ir galbūt net šitos apie tą aštrumą, bet aš savo trimetį, kaip mama, mes šitą knygą skaitėme ir ta prasme man nei kiek nebaisu duoti ir labai įdomu netgi matyti reakciją ir kartu kalbėtis apie iliustracijas, aš labiau apie savo, tiesiog savo asmenį braižo pasirinkimą ir nedrąsą, tarkim, nedrąs turbūt. Kestuti, jūsų gražiam saugiam pasaulį yra kaimynė už kampą. Dabar prašom jūs viešą pasiteisinti. Čia gyvatė, tai išimtis šiaip jau. Tokia, kad baisi, bet šiaip tai mano tokia nebaisus, bet klausimas buvo apie, ar galvoji taip, apie vaikus. Apie adresatą vaikus. Aš tikrai negalvoju, aš paišau visada savo. Tai jokius vaikus niekad. Ne, ta prasme, kaip pieši, tai kaip ten, negi dabar paišys ir gal, aha, kaip čia dabar nupieš, kad vat geriau jam patiktų. Nu tikrai ne, aš žiūrėjau, kad man patiktų, nes, gal, arba kaip čia pasakyti, tai daleliai to užsilikusio iki šiol vaiko savyje, nes kiekvieną jis yra užsilikęs, ten daugiau ir mažiau, nu, gal ir vienodai, tik tai gal kiti apsimeta, kad ne, bet vis tiekgi. Tu ir pats atsimeni, koks tu buvai ir tai tie visi atsimeni niekur nedingo ir kas tie vaikai yra. Tai nėra kiti kažkokie tai sutvėrimai. Tai yra tie patys žmonės, neatskrido iš Marso kažkur. Tai, ne. Tai vienas negalvojantis. Bet dabar kaip tik turim tokį klausimą. Ir čia bus interaktyvus, nes ir parodysim video kaip atsakymą, ar ne? Ir, bet pirmiausia, Kestučio paklausiu, ir tai yra apie dailininką supantį aplinką. Jolita sako, kad jūsų, ir mes galim patvirtinti, ir įrodymus turim ant stalo, kad jūsų knygose, iliustracijose labai dažnai galima atpažinti Vilniaus senamiesčio gatveles, galima rasti daiktus ir baldus, kuriuose galbūt jie yra jūsų namuose, ir jūsų net autoportretus nuo pat pirmųjų knygų. Tai
Klausimas, ar tie dalykai svarbus, kaip jie patenka į knygas? Svarbus, aišku. Vilnius tai tik vienoje knygoje, beje, yra, nors gyvenu Vilniuje nežinau kiek metų, beveik visą gyvenimą. Šiaip tai dažniausiai ta aplinka būna tokia neapibūdinama, tai neaišku, nei kokia šalis, nei koks miestas, kažkas tai kažkur, niekam neįvardinsi, kas tai yra. Su tais daiktais, tai tiesiog karo, labai patogu, ką randi po namie, tą ir paišai, tai kartais tie pasikartoja. Anksčiau aš bendrai labiau tuos daiktus kaupdavau ir pieždavau ir, žinau, neturėdavau tikrai, bus didelė dalis spintos, turėjau fraką, du vienuolių abitus skirtingų ordinų, turėjau dominikonų ir benediktinų netgi. Turėjau visokių skrybelių, pats kardų, ten prisidroždavau iečių, ten visokio velnio, ten batų, nu, visokių ten, kurie užmest, ne, meskit, man pravers, aš, nu, žodžiu. Ir aišku, tie batai, net, ar ten koks daiktas, neturi būti labai tikslus, tai kartais pakanka pasidėti, užmėti akį ir tu maždaug įsivaizduoji, taigi gali juos paskui pakeisti, bet tiesiog kartais gerai pažiūrėti į natūrą. Taip. Jeva jau pasakoja apie šunį, o dabar Kotryna parodys mums video ir papasakos, kaip gyvenamoji aplinka, supanti aplinka įtakoja, daro įtaką iliustracijoms, ar ne? Taip, mes turbūt šiaip visi pakalbėjom per tą kitą klausimą apie tai, kaip veikia aplinka, kad ir draugai, ir šuo, ir vaikas, bet aš pasirašiau tam klausimui, tiesiog čia vat yra video, kas dabar vyksta mano namus, už mano namų lango, bet prieš tai pabėgo, va, ir čia yra iliustracija tų pačių namų, kuriuos dabar greuna, dabar, šiomis dienomis, jau keletą mėnesių. O čia yra toks siaubingas namų, atsiprašau, šis reiškimą, buitekas, kuris yra į visiškai tvarkingą iliustraciją, paskiau persikėlęs. Va, tai čia tiesiog turbūt ir be žodžių iliustruoja, ką ta aplinka, kaip ta aplinka lemia. Gal tik tiek, kad paskutiniu metu tikrai daug laiko leidžiu, dirbu prie lango, už kurio yra daug medžių ir atskrenda ir paukščiai. Tai ir toj knygui baisiai gražus eilėrašiai, nemažai yra medžio, miško, tokių elementų, kurie nėra visai tikslus, kurie daugiau sukuria patį įspūdį, bet kad tikrai iš aplinkos ateina vaizdai, tai taip ir ne kitaip. Tai dabar, kadangi visi esat išleidę savo knygas, klausimas toks ir labai Kestučiui adresuosim ir Jevai. Kodėl dailininkai pradeda rašyti ir iliustruoti savo knygas? Ir kada ateina tas momentas, kai jau neužtenka tik iliustruoti kitų kūrybą, o norisi rašyti pačiam? Ir kas yra sunkiau? Gal dailininkai labai ambicingi. Priežasčių turbūt yra įvairių, o jei žvelgčiau į save, tai matau, kad jau nuo pat pradžios mokyklos bandydavau paišyti istorijas. Ir kadangi tas raštingumas buvo ribotas, tai aš tiesiog paišydavau istorijas. Jei norėdavau parašyti laišką kažkokiam žmogui, tai nupieždavau jį. Ir tai buvau įsispecinus. Kad netgi gavau pirmą užsakymą tokiu būdu, nes Olandijoje nupaišiau draugui, kuris tikrai buvo toks, na, ypatingas, ten kai kurie jo prisibijodavo, jis buvo, nu, žinomas Olandijos menininkas. Ir gal palauk, aš tau parodysiu. Ir tikrai aš nupaišiau atvirutę, kur nupaišiau ir kaukulių, ten visko buvo jo draugus kaip kaukulės, nes jis mėgdavo kolekcionuoti įvairių gyvūnų kaukulės, tai aš jam gimtadienio progą padovanau jo artimų bičiulių kaukulės. Aišku, jam labai patiko ir aš tokiu būdu gavau patį pirmąjį užsakymą. Tai galbūt tai yra mano stiprioji dalis, kad aš tas istorijas pasakoju vaizdu. Ir kodėlgi, na, pagalvoju, kodėlgi tai nepavertus profesija. Teko gerokai palaukti ir, sakyčiau, net užsitarnauti tos galimybės kurti tas paveikslėlių knygas. Tikrai tai netėjo iš karto ir po daugelio metų.
pirmieji bandymai buvo šiek tiek teksto, tai yra čiauškančios raidės, kurios gimė irgi iš tokio poreikio sūnui padėti mokytis, pažinti raides. Jos labai spontaniškai gimė ir negaliu sakyti, kad esu iki galo patenkinta tomis iliustracijomis. Jei turėčiau galimybę, aš jas perpašyčiau dabar. Galbūt tai labiau šiuolaikinė kalba, nes ten daugiau vyrauja realistinis piešinys. Tada aš dar labai stengiausi paaiškinti tekstą. Dabar aš labiau linkus pasitikėti skaitytojų, žiūrėtojų, kad jisai supras. Ir galbūt vienas iš tų svarbiausių dalykų paveikslėlių knygoje, tai gebėti perteikti tą jausmą, kuris vaiką tiesiogiai ir greičiausiai pasiekia. Ir net drįstu sakyt, kad tas vaizdas greičiau pasieks negu žodis vaiką, iki tam tikro amžiaus, žinoma. Tai gal taip ir yra vat, su tom paveikslėlių knygom, kad jos labai svarbios ir man, ir vaikam iki tam tikro amžiaus, tai tikrai. Nes tokiu būdu mes leidžiam jiem perskaityti istoriją patiems, kas yra labai svarbu, kad jisai pasiėmęs tą knygutę, užsidarys kažkokiam kambarėlį ir tiesiog vartydamas supras, a, čia apie tai. Ir galbūt atsiras ir galimybė interpretacijai jo kūrybingumui plėstis ir lavėti. Galbūt. Dar prieš Kestučiui duodant mikrofoną paklausiu apie paveikslėlių knygas. Iš tikrųjų esu kalbinus ne vieną iliustruotoją dailininką, kurie pradeda kurti savo, pereina nuo paveikslėlių kūrimo kitų tekstam, kad ir paveikslėlių knygoje, kur to teksto nėra daug, bet jis yra kaip atspirtis, gali nuo jo atsispirti, ar ne, ir tas tekstas vis tiek kažką diktuoja. Ir pereina prie to, kad pats sukuria istoriją ir pats ją piešia ir sustoja, nes atsidurti su savim, su savo istorija, yra tarsi kažkokia meninė krizė ir yra baisu, daug labiau negu tada, kai yra tekstas, kuris kažką tau padiktuoja ir tu į jį atsispiri. Tai kaip čia šitą išspręs dilemą? Aš galvoju, kad svarbiau už piešinį, už patį vaizdą, tai yra mintis. Jei ta mintis yra subrandinta, jinai įtikina ne tik tave, bet ir tavo aplinką, tavo aplinkinius vaikus, tai kodėlgi nepabandžius jie pertikti vaizdu, bet vaizdas yra antrinis reikalas. Vėlgi, kiek tu taip pats išgyvenai? Nes tos knygos, kurios, sakysim, skrisiu ir dabartinė knyga, na, jos labai asmeniškos yra, jos netgi biografinės šiek tiek. Tai tada supranti, kad, na, tu turi teisę imti ir papasakoti tą istoriją, tik tai, žinoma, tu ieškai formų, ieškai būdų, netiesmukai, kartais pagražini. Čia į klausimą, kuris yra labai dažnai irgi, kas liečia paveikslėlių knygas, labai dažnai diskutuoja, kas yra svarbiau, ar iliustratorius, dailininkas, ar abu vienodai svarbus, tai atsakytumėt, kad svarbiausia yra istorija. Istorija ir gebėjimas bendradarbiauti, ir dailinko gebėjimas papildyti tekstą ir galbūt pratesti, tai vėlgi manau, tai yra lygiaverčiai kūrėjai, kurie... Na, jie būdų serga dėl tos istorijos ir dėl pačios knygos. O skirtingais tik instrumentais, nors abu lygiai tiek pat svarbus. Taip. Tiesiog mikrofoną. Tai tada paklauskim Kestučio. Jūs pradėjote savo karjerą nuo to, kad iliustravote kitų tekstus, o paskui pradėjote rašyti pats. Ir dabar, kiek žinau, kitų tekstų nebeiliustruojate. Tai kur buvo tas lūžis, kaip čia viskas atsitiko ir kodėl kitų nebeiliustruojate? Ten jokio lūžio, kad ir nebuvo. Šiaip po priežastis pagrindinė yra laisvė, kūrybinė laisvė, nes kai tu daug prisiliustruoji tos klasikos, visko, tai visada, aš visada atsimenu jausmą, kad nupieši knygą ir tarsi kažko likti nepadarėjai, kažkokia idėja buvo daugiau, bet tu ten negali tiesiog ten imti ten Anderseno, sakykime, iliustruodamas. Nesvarbu, ar kito kokio klasiko, ar prikurti to, ko ten iš viskas visiškai netinka ir neprikuo ten ir ten sugadintų viską. Ir taip lieka ir iškaip jau tik, kad bet kažką, įdomu būt kažką tokio vis dėlto realizuotą savo idėjas. Tai čia ir yra to, kad jau kaip pats tą darai, tai turi visišką laisvę. Čia tikrai ne dėl to, kad aš manau, kad mano tekstai yra geresni už kitų. Oi ne, gingdyje, už mane yra tūkstančiai žmonių, kurie gali daug geriau parašyti,
Bet čia yra ta puikia galimybė, tos laisvės. Nes tu neturi to neliečiamo visiškai teksto, kurį, nu, sakykime, kitu atveju turi. Aš visada tą tekstą kaitalioju be iliustruodamas. Sakykime, paišai, žiūri, kad, o, gal čia reiktų kažką kitaip vis dėlto. Nes vis, aš, kadangi iliustruoju gana ilgai, vieną knygą kokiu pusę metų beveik, tai per tą pusę metų kyla begalė daug naujų idėjų ir aš vis prisėdu ir mangi nieks to neuždraus. Aš galiu, nepatinka veikėjas, kaušt galvon, kitą, ar ką, ar, nu, galiu pradžią naują pabaigą sugalvoti, tai jau nekalbant apie kažkokias detalės, ten visada darai, ką nori. Čia yra nuostabu. Bet... Vieną turiu, nors negaliu taip pasakyti, nes neturiu tokios patirties, bet aš esu šiaip tiesiog galvojusi apie tai, kad mes visi visą gyvenimą mokomės savo mintis reikšti žodžiais. Ta prasme, tai yra kiekvieno žmogaus nuolatinė praktika. O dėl to daug yra natūraliau pereiti iš iliustravimo į istorijų kūrimą, nu, kaip ir verbalizavimą. Aišku, aš nesakau, visi yra labai skirtingi ir aišku, tam reikia meistrystės ir talento ir tobulinimosi nuolatinį irgi, kad tuos tekstus vis geriau ir vis koncentruočiau išreikšti tas mintis, bet tarkim, tas procesas, kai dailininkas pradeda rašyti, yra vis dėlto paprastesnis negu rašytojui pradėti iliustruoti. Grinai dėl to techninio aspekto, kad rankos visiškai nelavina rašytojai piešimui, lyginant su to, kad mes visi mokomės reikšti savo mintis visą gyvenimą. Tai taip. Mokėmės gramatikos. Visi daugiau ar mažiau. Aš dar truputėlį galėjau apie tą ten, nu, ką pirmas, apie tą, ką Jėva sakė apie teksto ir iliustracijų, tai kaip minėjau, kad tarsi čia yra ta iliustracija ir tekstas, tai tarsi kokias dvi sesė brolis, kaip dvynė arba koks tai neišskiriamas duetas, bet jie groja skirtingais instrumentais. Ir čia labai svarbu, kad kiekvienas nepradėtų džyrint kito instrumentų. Nes yra, tarkim, tai, ką gali žodis padaryti, jis gali labai labai daug ir labai gražiai ir gerai ir paveikiai, ir, pavyzdžiui, to negali vaizdas padaryti, ir atvirkščiai. Ir labai blogas pavyzdys yra, kai abu arba daro tą patį. Ten, sakykime, yra tekstai išvardintas smulkiai, ten kažkas aprašytas tekstas, kas yra be galo nuobodu, ir kam tą iš vis daryti, tik tuščiai vietą, reiškia, tas užima. Kai tuo tarpu iliustracija vienu jūpu visą tai parodo. Bet kitu atveju paimk, pavyzdžiui, emocijas, kažkokias nuotaikas, vienu kitu labai gerai parinktų žodžių, kiek galima daug pasakyti. Ir ne viską taip greitai gali perteikti iliustraciją. Tai, ir čia va, man patys geriausi tokie pavyzdžiai būna, kur kai man visą, tiesiog ideali istorija ir to Šauntan Erikas. Jo, ir ten kaip... Pats galas, jisai klausimu, tik... Klausimu, pabaigi tekstą? Jo, ir, pavyzdžiui, jeigu tu tekstą tik vieną turėtum, tu iš vis net nežinotum, kas čia per velnės vyksta. O kai kartu ir iliustracija, jis nesėjimą aprašinėti smulkiai, kas ten bus. Nieko, jis tik kažką užuomina, kažkokia tai ar kaip. Ir čia yra tai gražiausia, kai tu žiūri ir tą, ir skaitai, ir... Nu, ir tada pagal tai atpažįsti, kad čia tikras šedevras. Jau Kestutį jūs užbėgote į priekį ir atsakėte į klausimą, kurį aš turėjau užduoti. Ir tas klausimas buvo apie tai, kad iliustracijos tekstą gali papildyti, gali praplėsti, suteikti gelmės, o gali tiesiog atkartoti. Ir
tas santykis teksto ir iliustracijų arba rašytojo ir dailininko gali būti lygiai vertis, o gali būti ne. Ir tikrai yra tekę skaityti ne vienam tokių tekstų arba žiūrėti iliustracijos, kai iliustracijos daug stipresnės negu tekstas arba atvirkščiai. Nevykusios iliustracijos ir labai geras tekstas. Ir tada mes, pavyzdžiui, labai dažnai nežinom, ką su tokiom knygom daryti, nes jinai galėtų pretenduoti kokią nors premiją, bet vat, pagadina reikalus. Tai kaip, koks yra sėkmės receptas, kaip atrasti rašytojui iliustratorių taip, kad, nes daug ir skundžiasi rašytojai, o mane blogai iliustruoja, niekaip negaliu atrasti. Tai gal jūs iš savo patirties turit kokį nors receptuką, kaip atrasti vieną kitą taip ir susibendrauti ir bendradarbiauti taip, kad būtų lygiai vertas tas santykis. Šiaip tai galima būtų apmokyti rašytojus paišyti, būtų daug paprasčiau, būtų paprasčiau apmokyti piešti. Ir yra tikrai ne vienas atvejis, kur rašantis žmogus nuo vaikystės paišė, jisai lavino ir jam tiesiog sunkumų mažiau. Kitas atvejis, pavyzdžiui, apsilankyti iliustratorių parodoje, kurią vakar atidarėme. Tai rašytojai tikrai labai kviečiami, labai laukiami, ateikite, žiūrėkite, išsirinkite, derinkitės, tai nėra kito būdo, kaip tik tai ieškoti, kalbėtis, išgirsti nuogirdas, apkalbas apie tą ir kitą dailinką, ką jisai geba, kokios jo charakterio savybės, gal jisai nepakenčiamas yra. Tai tik nėra kito kelio turbūt. Kestutė. Kadangi truputėlį irgi pabandęs ir to, tai tiesiog iš savo patirties, pasakys, kad kas rašo vien tik tekstas, bet nepiešia tai, bet jis tiek jis būtinai turėtų galvoti apie iliustracijas rašant. Ir net mintysia bandyti dalinti tom scenom, kaip ten, kas ten bus. Tai yra nerašyto kaip vientiso dalyko, bet bandyti ir kartu išdalinti, kaip jau minėjau, tą primintį, kalbant, tas 15 gabaliukų kažkokių. Tai, kad žino, čia tas bus, čia tas, čia tas, čia tas, čia tas, čia tas, čia tas. Ir tada jam pačiam bus, kažkaip, gal čia reikia mažiau kalbėti, čia nupieš, o gal kitur atvirkščiai. Būtinai reikia galvoti, jau rašant. Tu čia labai įdomi mintis. Bet ar tada nesigaus Jėvos pasakotą istoriją, kad ateina, ta prasme, per didelę viziją rašytojas. Bet aš apskritai, bet mes dabar kalbam ir aš pagalvojau, koks emocinis krūvis tiems rašytojams didelis yra, kad jie sugūrė tą savo kūdikį, savo tekstą, ateina iliustruotojas, taigi jau gauna tekstą ir jisai piešia jau matydamas, ką, jo niekas nebenustebina, jisai, nu, pirmas būna susitikimas su tekstu ir tik tada jis imas arba ne, o vargšai rašytojai, jie parašo kūrinį, jį myli ir tada atiduoda į kitas rankas ir tarkim, aš puikiai suprantu, kad tą jausmą turbūt, kai tu pamatai vaizdą, nu ir tau kažkas labai kirba, kad netinka. Ir kaip sunku susilaikyti, kai matai tą savo vaiką aprengtą netais rūmais ir tau reikia nieko nesakyti su visą pagarbą. Aš turbūt neištverčiau tai dėl to ir darau. Nuo pat pradžio ir ta, ir ta. Nu. Tai dar buvo užsiminta apie tokį labai įdomų žanrą, kaip bežodės knygos. Ir kaip aš suprantu, Ieva, jūs dabar kūrėte knygelę, tai yra paveikslėlių knygų kaip ir atmaina, kur nėra žodžių, kur visa istorija papasakojama vien tik tais iliustracijomis. Čia dar žodžių truputėlį yra, čia dar ne visai. Patikslinamieji ženklai. Tai yra toks naujas Lietuvoje žanras, yra labai nedaug išleistų, tai nėra nei vienos mano žiniomis, yra tik dalyvavusios konkursuose Bolonijoje ir taip toliau, bet nepublikuotos. Tai toks nepažįstamas ir skaitytojams, ir kūrėjai kažkodėl dar nesiryšta kurti, tai vat gal galite papasakoti apie tai. Manau, kad kūrėjai tai būtų tikrai iš karto pasiruošę kurti tokias knygas. Na, tiesiog aš manau, kad leidėjai prisibijo. Nes dažnas pirkėjas knygų sako, o kodėl tiek teksto mažai? Nes mes įsivaizduom, kad knyga tai yra tekstas. Na, taip jau mumise yra. Tai jeigu truputėlį išvažiuoju iš Lietuvos ribų, labiau į vakarų pusę, tai nesuprantama, kaip atsimenu iki šiol vieno prancūzo komentarą. Sako, nejaugi pas jūsų vaikai nuo 3 metų jau skaito. Sako, kaip čia taip? Ir
sako, kodėl nėra paveikslėlių knygų, nes kaip kitaip vaikas išmoks papasako tą pačią istoriją, išskaityti tuo metu, kai jis dar negali tų raidžių sukabinti greta. Tai manau, kad jau užuominos yra geros, pradžia yra, yra drąsių leidėjų, kurie pasiryžė ištverti atstumimą. Ir manau, kad mes įveiksim tą sieną, nes iš tikrųjų šių dienų tėveliai, jie labai domisi, jie iš tikrųjų dairosi aplinkui ir jie nori ko geriausio savo vaikui. Ir jeigu jau taip visai atvirai, aš galvau, kaip tą vaiką pripratinti prie skaitimo. Tai pratinti nuo pat mažumės, nuo pat kūdikystės. Jeigu jau žaislą duodi, tai duok žaislą, kuris panašus į knygą. O jeigu dar mama pati gali kažką padaryti, tai jinai gali pasiūti tą knygą. Tegu tie žaislai būna panašus į knygas ir mažas istorijėlės. Tai kuomet vaikas jau gebės perskaityti, jisai jam tai bus labai artima ir savo. Jisai net nusteps, neįtikėtina, kaip gali transformuotis tą knygą iš žaislo į tokį tekstinį dalyką. Tai ir kaip jau minėjau, kad tas vaizdas tai yra tas pirminis, greičiausiai pasiekiantis vaiko širdį. Tai ir istorija, kurią šiuo metu paišau, tiksliau plėšiau, siuvau, karpiau, fotografuoju, montuoju šiuo metu, tai na, yra vėl apie paukštelį ir šunį. Ir kažkaip traukia šitie du personažai, jie man... Kitas šuo, tikrai tas šuo iškeliavo, bet vaizdas tai to šuns yra. Mes visi, pamenu vyras, kai, na, kai jis iškeliavo, numirė, tai kasdamas duobę verkė ir iškasė tokią didelę duobę, nes skausmo buvo tiek daug, kad tas šuo tikrai labai įsirašė mūsų atmintį. Tai ir aplamai visi, kurie susidūrė yra su šunim, supranta, kokie jie geri draugai yra ir kokie jie kantrus ir kaip jie... Kaip jie stipriai myli ir pakenčia, ir ką tu be padarytum, ir klaidų padarytum, jie vis tiek tave myli. Tai toj knygutėj tas šuo užima labai svarbią vietą, iš tikrųjų. Tai laukiam, nesulaukiam jūsų knygos. Ir iš tikrųjų reikia pasakyti, kad čia ir mūsų vaikų literatūros specialistų ar pedagogų, mokytų ir bibliotekininkų reikalas aiškinti, kad yra knygos ir be teksto, ir kaip su juo elgtis, ir kaip skaityti. Taip, tai ir mes padirbėsim šitą kryptim, prisižadam. Na ir aš tai turiu dar vieną klausimą, čia toks kompleksinis, bet vienas, ir tada duosim pasireikšti publikai ir galės klausinėti visko. Tai kaipgi, čia toks labai praktinis, orientuotas į knygos skaitytojus arba žiūrėtojus, kaipgi dailininkai patartų skaityti iliustracijas, į ką atkreipti dėmesį ir kaip atskirti geros jos ar ne. Kotryna. Tas paskutinis pridėjimas, kad kaip patartų dailininkas, mane numušė nuo atsakymo, kuriam buvau pasiruošus. Bet aš pradėsiu nuo to, ką planavau pasakyti. Galima apsimės, kad nebuvo tas prasė. Aš tiesiog, kai galvojau vėlgi apie šitą klausimą šiek tiek, tai man akise iškilo tas pas mano tėtis, apie kurį buvau užsiminusi, nes mes namie... Kadangi jisai prižiūri labai daug padeda su mano mažiukais vaikais, kad aš galėčiau rašyti ir iliustruoti, vyras galėtų irgi dirbti. Taip pat mes turim tokią problemą, kad yra per daug skaitoma knygų namuose. Ta prasme, visos veiklos, aš vis nerimauju, kad mano vaikai nevaikščios, nebėgios. Ten bus silpnesni už kitus. Dėl to, kad jie nuo pirmųjų mėnesių tiesiog su seneliu skaito knygas ir dukra pati labai rodė iniciatyvą, sūnus pradžioje bandė nebūti toks aktyvus skaitytojas, bet tiesiog tai tokia rutina nuo dienos, nuo ryto iki vakaro, kad jisai pats dabar vienas paliktas ima iš lentynos visas knygas ir skaito ir tekstas nemaišo tam skaitimui jam. Žodžiu, bet... Tai aš stebėdavau, kaip tos knygelės yra skaitomas ir aš pati visą gyvenimą ir kol neturėjau vaikų, pirkdavau vaikų knygas, nes tiesiog man jos labai gražios ir tos iliustracijos sukuria tokią staigią emociją ir išgyvenimą, kaip jie ir sakė, kad tekstą reikia dar perskaityti, kad pajustum, tai, o vaizdas jisai tiesiog trenkia per širdį iš karto. Tai. Ir aš kažkaip taip apibendrinčiau matau tos vaizdus ir kai savo vaikams skaitau istoriją, kažkaip verčiu puslapius, taip... Kalbamės apie tą istoriją, bet aš pamačiau, kaip tas mano tėtis, tų vaikų senelis, skaito su jais knygas.
jisai aptarė kiekvieną detalę ir ne šiaip aptarė, jis painterpretuoja, ką nors nuo savęs prideda, kartais prastais stereotipais pasenusiais, ką nors aš jį ten baru už tai, kad žodžiu, nemokytų vaikų, ko nereikia. Labai jokinga yra, tarkim, Linai Žutautį, nežinau, ar nežiūrė, galiu perdėti linkėjimus, senelio yra mėgstamiausia paveikslėlio knygų, jinai autorė. Tai jisai sako, nu bet matai, kaip pas Žutautį gimtadienius švenčia. Arba, nu tai čia jau, sakau, tėti, negi tu negalvoji tikrai, kad tiesiogiai, sako, aišku, susi, o tai kaip kitai. Tai va, tai, bet čia toks pajokavimas, bet atsijant nuo to, tiesiog, kad tas iliustracijas skaityti iš viso širdies, nepamirštant, kuo su mažesniu vaikus skaitai, tuo labiau skirti dėmesio tom iliustracijom, atrasti visus tos dalykus, pasikalbėti ten arba jokingai nuo savęs kažką pridirti. Žodžiu, tiesiog tikrai atkreipti dėmesį į detalės ir skirti tam laiko. Kestutė. Tas klausimas patarti, kaip skaityti vaikam ar kaip suaugusiem tas knygas? Su vaikais. Su vaikais. Tai jam gal nelabai ten ką reikia ir patarinėti, nes jie, man atrodo, gal čia suaugusiai dažnai įsivaizduoja, kad ne, vat vaikui tas šiandien nesupras, nepatiks, bet iš tikrųjų gal taip visai ir nėra. Nes vaikai labai labai tą didžiulę įvairovę jie toleruoja, kaip sakant, nuo kartais tikrai saugusiam gali atrodo, oi ne, nu tikrai nepatiks, o jam patinka ir niekaip tu net gal ir nepaaiškinsi to. Patarimas tokiu... palikti jiems laisvę. Taip. Jeva. Tik tiek pridurčiau, kad tikrai vaikai sugeba visas nesąmonės sujungti į sąmonės ir... Kiek pati pastebėjau, augindama sūnų, kad visi tie sulaužyti žaisliukai, visi tie niekučiai, kurie mums atrodo visiškai nebefunkcionalūs, jie išvelgia tiek prasmės juose, tai manau taip pat ir su iliustracijom. Kartais paprastas brūkšnelis, viena linija padarytas piešinys gali jam taip stipriai prakalbėti, vėlgi priklauso nuo dailininko, kiek jis pats tikėdamas tai paišė. Ir mano galva netaip ir svarbu, kokia technika atlikti piešinį. Kaip įmantrėjai ten padaryti, ne apie tai yra kalba. Taip, apie tą patį tikrumą kuriančiojo, apie jo tikėjimą, ar jisai tikras tuo, ką daro, tik apie tai, mano galva. Kiek jisai sąžiningas yra pats su savimi. Ačiū už atsakymus ir duosim paklausti, ko nors kam kas rūpi. Aš žinau, kad yra atkeliavęs vienas klausimas iš jūsų kolegos, dailininko Mariaus Zavadskio, ir paprašysiu kolegės įgarsinti jį. Tai jis dar rugsėjo pabaigoje parašė, žinodamas, kad negalės čia ateiti, dalyvauti, tokį klausimą. Nesamoningos arba tyčinės citatos tapo svarbia daugelio meno šakų raiškos priemonė. Citatos labai svarbios šio laikinėje dailėje. Ar dailininkai, tai yra jūs, iliustruodami vaikų literatūrą, skiriate dėmesio pasakojimams iš kitų dailės kūrinių, ar jums tai svarbu? Apie intertekstualumą klausimas. Patikslinkit. Galima dar kartą? Aš dar kartą perskaitysiu. Nesąmoningos. Arba tyčinės citatos, čia kalbama apie citatas, tapo svarbia daugelio meno šakų raiškos priemonė, citatos. Jis turi vaizdinės citatas, galvoju. Aš manau, taip, nes eina kalba apie dailę iš dailininko lūpų. Citatas labai svarbia šiuolaikinėje dailėje. Ar dailininkai, iliustruodami vaikų literatūrą, skiria dėmesio pakartojimams iš kitų dailės kūrinių? Ar jiems tai svarbu? Ar yra tiesioginių ar netiesioginių citatų į kitus? Nu, čia intertekstualumas vadinamasis. Aš manau, kad be citatų, na, tu negali pradėti dirbti su knygom. Yra laikotarpis, ypač pradžioje, kuomet... Tu labai stipriai remiesi citatom, tu vartai knygas, kolekcionuoji jas, važiuoji į Boloniją, žiūri, vartai, mokaisi, pastebi. Aš netgi siūlau pradedantiesiam, kai bandau kalbėti apie tai, kaip išmokti iliustruoti, tai bandykite atrasti tai, kas jums priimtina ir kas patinka. O tuomet klauskite, kodėl man tai patinka. Tai neišvengiamai tu bandai pakartoti arba jau interpretuoti
to matyto vaizdo pagrindu. Tai citatos neišvengiamos yra, ypatingai pradžioje kūrybos. Vėliau būna kitas periodas, kai viską užverti ir supranti, kad tau visko per daug ir savęs paties tau per daug ir tu, na, nori tik save cituot. Praeina vėl kitas etapas, kuomet, na, tu kaip indas, kuris tau reikia vėl prisipildymo, vėl kažkokių tai inspiracijų. Tai tas procesas jisai sukasi ratu, kad tu nuolatos stebi kontekstą, bandai pamatyti patį save tame kontekste. Na, mes visi esam be galo susiję ir su praeitim, su dabartim. Tai tik tiek, negali nusigręžti, nesi vienas, esam dalis. Katrina? Aš nežinau, ar čia neturime asmenį kažkoks, ta prasme, labai toks, tiesiog, galbūt suaugusiejam perduodama sąsąją su kažkokiu meno kūriniu. Tai, nežinau, man pirma atkeliavus mintis buvo tokia, kad, kaip skaičiau apie Astridą Lindgren, bet aišku apie tekstą tenais, kad man šiuo etapu yra labai gražu, kai ta knyga kalba tik vaikui, ta prasme, kalba be abejo ir suaugusiam, nes kaip Kestutis ir sakė, mes visi esame, ne tik, kad čia mūsų kažkoks mistinis vidinis vaikas, mes tiesiog esam tas pats vaikas užaugęs, mes visus gyvenimo etapus esam praėję. Tai man tiesiog, kad kažką būtų, toks lyg ir būtų tada prasmė suaugusiesiams, tai perkeltai aš to pati nedaryčiau, o kaip Jeva interpretavo klausimą ir atsakė, tai aš irgi manau, kad ieškojimas, domėjimasis solidžiais, ta prasme, brandžiais meno kūriniais, žmonėm, kurie didžiulę patirtį savo yra sudėję į tą kūrybą. Arba tiesiog talentą gali pamatyti. Tai būtinas yra ir užsidaryti yra labai nenaudinga pačiam kūrėjui. Kuo daugiau matyti, ir aišku, turbūt nesąmoningai kažkas atsikartoja. Aš beje dizainę turiu tokią praktiką kartais, ypač studijų metais taip darydavau, pabandyti tiksliai padaryti savo kažkokią problemą ir spręsti, tiesiog atrodo paraidžiui kartojant kažkokį man patinkantį analogą. Ir ką aš tada atradau, kad net panašu, ne, tas galutinis rezultatas, gal aišku, man trūko meistriškumą, bet jis būna toks savitas, niekas neatkastų, ką tu ten bandyti stuoti. Tai man toks atrodo pratimas galėtų būti gal ir iliustratoriams, kad tu pabandyk ne šiaip pasinaudoti, perpiešti tą iliustraciją ir žiūrėk tada tiesiog, kas gaunasi. Kestuti? Nieko neturiu ką pridurti. Nėra citatų. Gal ir yra, bet čia gal ties, kaip sakau, sluoksniai tie tokie. Kiekvienas atranda savo reikiamą tą sluoksnį. Tai iš tikrųjų dar susijęs. Sluoksnį gali jos būti ir gerai. O kas svarbiausia, kad nerėžtų akių tam, kuris to kitam sluoksnį ten yra. Taip. Tai aš manau, čia susiję dar su to dvigubo adresatu, kai ten, nežinau, įdėta kur nors paveiksliuko kampelį, kokia nors užuomina, kad tėvelis pasijuoksi skaitydamas paveikslėlių knygą vaikui. Ir nepamirškim, kad šiais laikais atsirado, čia nepaneiksi, niekaip yra didelė labai grupė tokia vaikų knygų pirkėjų, tai yra suaugusiai vaikų knygų mėgėjai ir mylėtojai. Tai čia jos turi galvoj leidėjai ir čia... Ir manau, ir mes visi priklausom tai grupiai, kurie iš knygų mugių grįžta su vaikiškom paveikslėlių knygom. Tai dabar kas norit, prašom. Sveiki. Tai klausimas būtų toks. Nežinau, ar mikrofoną geriau, ar į mikrofoną. Tai tarkim, rašytojui ar ne, gali atrodyti, kad iliustruotojas, dailininkas iliustruoja jo kūrinį. Dailininkui gali atrodyti, kad jisai sukuria tarsi naują prasmę kažkokią parašytam tekstui ar ne, savaip tą istoriją išjaučia subjektyviai ir ją pateikia. Bet ar galima būtų sakyti, kad iš tikrųjų, kai susijungia rašytojas ir dailininkas, nu, ta prasme, aš kalbu apie tą atvejį, jeigu yra du skirtingi žmonės dirbantis prie knygos. Ar galima būtų sakyti, kad gimsta kažkas trečio iš jų bendros kūrybos, tai yra nauja realiai istorija? Klausimas, kaip suprantu, ar vienas plus vienas lygu trys. Ne toks, kad klausimas, bet tiesiog ir atsakymas, ir puikus pastebėjimas. Tiesiog paskutinė patirtis knyga, kurią vat, rytoj 8 ryte reikia būti spaustuvi ir spausdinti. Tai buvo taip, kuomet gavau tekstą ir
skaičiau, aš nežinau, kiek kartų aš perskaičiau tuos skirelius po vieną, tikrai po daug kartų ir baisiai kentėjau, nes galvau, tai kosgi mano vaidmuo. Ir suprantu, kad tiesiogiai negaliu perpasakoti, tekstas labai kūrybingas ir na, tarsi jis apeliuoja jau tokį sąmoningą skaitytoją. Ir po to dar kažkaip redaktorius kreipėsi, norėtumėm labiau atpažįstamų vaizdų. Tai supratau, kad na, tokio reiktų paryškinimo tos emocinės pusės, kuri paryškintų ir gal šiek tiek apibrėžtų tą begalinį kūrybingą tekstą. Tai kiekvieną kartą gavęs tekstą, tu turi analizuoti ir galvoti, kokia tavo vieta, kokia tavo dalis toje knygoje, o ne tiesiog paėmęs, na, pabandyti perpasakot, kaip jau mes ir kalbėjom apie tai, kad, na, turi būti bendradarbiauti, kitaip tariant, ambicijos iš šoną padėti. Aš taip pagalvojau, kad ir kaip Kestutis pasako, ir aš kaip pasakau, kad parašius tekstą iliustruojant, ar ten atvirkščia tvarka, bet keiti ir tekstą, ir iliustracijas priklausomai nuo to, kaip matai, kad viena ar kita, ta, nežinau, kaip čia medija diktuoja, žodžiu, ta forma diktuoja kažką. Man atrodo, kad būtų turbūt visai to trečio kūrinio atsiradimui naudinga, jeigu iliustratorius su rašytoju galėtų vienas kitam paprašyti, ne tik rašytojas paprašyti pakabinti kažką iliustraciją, bet juk iš tiesų galėtų ir iliustruotojas, be iliustruodamas pasakyti, paprašyti rašytojui kažkokių korekcijų, arba tiesiog pastebėti kažką. Ir ar tai būna, gal čia reikia, ar taip daro, pavyzdžiui, Jeva? Korekcijų tai aš tikrai gaunu. Bet aš bandau prisiminti, ar esu sakius dėl teksto, manęs yra klausę, taip. Ar kita vertus, ar moki gražiai pasakyti, ar delikačiai pasakyti, ar išdrysi taip, ar pasiruošęs kitą pusę priimti tai, ką tu pasakysi vėlgi. Gal galėtų būti šankstinis. Susitarimas. Sėskim ir aptarkim tavo kūdikį, kurį tu pagimdėjai. Ar jis gražus ar ne, nežinau. Tikrai labai sudėtinga. Dar, ai, tiesiog į truputėlį čia į tą temą, kad dar toks būna labai puikus atvejs, kai tokie susidaro iliustruotojai ir rašyto duetai atsiranda tokie neišskirmi, kurie daug, daug metų kartu dirba, nu, pavyzdžiui, kaip tai Julia Danielson ir Akselis Šefleris, čia kur Grufalą parašė, tai jie ten nežinau, kiek ten jau tų knygų, tai jie ten jau žino viens kitą, kaip nulupta, tai jiem ten net turbūt netartis nieko nereikia, nes jau rašo, žino, kaip jis maždaug piešt, tai gal jie ten net ir ne, jau dabar nebesitarė jau čia. Telepatiškai. Tai čia, man atrodo, geri pavyzdžiai. Netgi, man atrodo, kas čia ir Aušras, Evelina Dasiūdė, kad tai jos labai labai ten taip, jos kartu tiesiog dirba, kartu kūrė. Bet, nu tai, bet pats procesas tai buvo, manau, geras tas, teisingas. Nu jos pabrėžė tą bendradarbystę. Tai gal ir reiktų ir kitiems taip daryti. Kas norėtų dar ko nors paklausti? Drąsiai, prašom. Čia gal toks nerimtas klausimas, bet labai patiko ta istorija, kurią pasakot apie lėlę, kurią padarėt, būtent Pinokio, savo Pinokį pasidarėt. Tai aš tiesiog jau iškart norėjau tiesiog klausti, ar jinai atgyjo. Ačiū Dievui, ne. Ar jūs gavote savo tikrą berniuką tokį? Ne, nes aš ten kažkada esu rašęs apie tai, net, kad iš tikrųjų tas atgyjimas, tas lėlės, tai čia ne mano žodžiai yra, o Felinio, kad pati nuobaudžiausia ir pati liūdniausia knygos dalis. Nors iš tos jau didaktinės pusės žiūrint, tai tarsi, va, koks teigiamas dalykas įvyko čia, kad tas virsmas iš nenaudėlio į teigiamą. Žmogu, bet iš tikrųjų tai yra nuobodu ir na, aišku, tai man tai ta pabaiga nepatinka. Taip, ir tiesa, kad tai vyko dar iš karto po tokio, nu bent jau kiek aš prisimenu tą istoriją, kad ten tas banginis didžiulis prarijo, atrodo po tokios kulminacijos ir tada toks, viskas.
Toks ta pabaiga dirbtinė. Ir gyveno ilgai laimingai. Visiškai. Netgi man regis, kadangi tais laikais tiesiog privaloma buvo, kad kiekviena knyga turi labai aiškiai tą didaktinę žinutę, nes taigi vaikų literatūra, vaikų knyga, kaipgi kitaip gali būti. Tai gal jis kolodė dėl to ir prilipė tą pabaigą tokią, kokios jau, kaip sakant, tais laikais vis pageidavo žmonės. Arba atsipuodavo. Kas dar norėtų kopą? Na, jūs daug, iliustruojat daug savo knygų, tiesingiau piešiat savo knygas, bet ar turit tokių knygų, galbūt kokių ar didelių, ar kai tik labai mažų, kurias norėtumėte iliustruoti svetimų autorių? Nežinau, tai gali būti labai kokia ten nereali klasika, ar galbūt kai tik visiškai nežinomi dalykai. Ką nors tokio nusižiūrėjai ir vat, kaip gerai būtų, bet, nu vat, kada man pasiūlys? Čia ant, labai keista tokio klausimo, nes labai pataikyta tiesiog visiškai kaip į, kaip į taikinį. Nes aš prieš 15 metų, jo, maždaug, kai pradėjau nu, pats ten rašyti, nu, man labai patiko ir man dabar patinka, bet aš kažkaip net kvailai savo tai pasižadėjau, kad nu viskas, jogos klasikos, dabar jau tik taip pats, nes čia laisvė, čia labai smagu. Nu ir kaip dažnai būna, dabar kaip tik nu, vėl sulaužiau tą savo žodį, bet nesakysiu, ką aš darau, bet, bet vėl klasika. Čia tas norimas daiktas. Labai, labai, aš svajojau ilgai, bet, bet man tas mano griežtas kartais, kaip būna nusistatymas, jisai trukdė ir aš labai laimingas, kad man visgi aš jį užbraukiau. Šis nereik niekad nieko nusistatyti ir jokių ten tų planų ateičiai daryti. Daryk tai, kas tau tuo metu norisi, patinka, bus gerai. O čia Lietuvos rinkoje pasirodys? Ne. Ne, bet tai nieks, ne, gal ir čia bus. Sužadina Kestutis mums smalsumą ir, ir dabar taip, taip. Kas dar norėtų ko nors pasiteirauti? Kitos dvi autorės, kas svajoja iliustruoti, taip. Šiam gyvenimo periode man norisi, norisi baisumų. Jaučiu tokį potencialą galėdama paišyti tuos pabaisiškus dalykus. Tai gal, gal dėl to, kad sūnus yra paauglys, kuris natūraliai ir ieško ir tokių knygų. Nežinau, norėčiau kažką iš, gal iš brolių Grimų. Tiesiog apie tai atvirai pasakius negalvojau šiuo metu. Gal dėl to, kad nu, tiesiog užimta su paveikslėlių knyga, pamastysiu. Aš tai galvoju, kad mano turbūt didžiausias noras yra pasakoti istorijas arba sukurti tas idėjas, kurios man kyla galvoje, kad tarkim vaikai nieko neišmano apie mitologiją ir, ir aš tada sugalvoju, kaip jiems atnešti. Tai, tai aš turbūt todėl, kad niekad nebuvau pirmiausiai iliustruotoja, kuri meistriškai iliustruotų kažkieno tekstus ir paskui pereičiau, aš vis dar mokausi būti gerai iliustruota, tai man ir per didelę atsakomybę būtų svetimą tekstą iliustruoti ir aš nesirealizuočiau to savo noru papasako tą istoriją, išreikšti idėją. Man pasiūlymas pabandyti. Dėl tų klasikos tekstų yra tokio noro, yra noro šiuolaikinę kalbą jos perpiešti. Ir gal, ką aš žinai? Tai siaubekų daug prirašyta, tai Frankenstein. Mano klausimas toks pats, tai yra pratesimas būtų šito klausimo apie jūsų darbo virtuvę. Jūs kalbėjote, kaip rašytojai pasirinkti iliustratorių. Ar iliustratorius gali pasirinkti rašytojai? Ar jūs ieškot siūlotės, nu tą žodį siūlotės, na... Tai buvo tiesiog labai konkretus atvejis, kuomet kuriam knygą apie babulės. Tai turėjau užmanimą, kad na, norisi apie jas kalbėti, norisi kalbėti kitaip. Ir dabar neatsimenu, kaip aš tą autorių suradau. Tikrai neatsimenu, bet
labai natūraliai procesas vyko ir Antanas Šimkus kažkaip atsirado kelyje, mes susitikom, aptarėm ir jam pasirodė labai primtina tema. Na ir jis, jeigu teko skaityti tą knygą, jis labai žaismingai surašė tekstus, kurie vėl visiškai kitaip mane išprovokavo paišyti iliustracijas. Tai tikrai tandemas buvo labai sėkmingas. Ir taip pat viena iš pirmųjų knygų, kur Ulė ir Peliukas buvo, jau nepamenu, kelintais metais, tai jos tikrai jau seniai niekur nėra. Tai 2005. Ir iš tikrųjų irgi parsivežiau tą idėją iš praleidus metus Olandijoje. Tiesiog va, mano tas bičiulis, iš kurio pirmąjį užsakymą gavau, jisai Puppet Playeris, tai yra su lėlėm vaidinantis aktorius, papasako istoriją, nelabai skiriasi. Jisai papasako istoriją apie mergaitę, na, jinai buvo daug aštresnė ir stipresnė, aš ilgai su ją gyvenau ir tiesiog sutikus savo bičiulę Jurgą Čekatauskaitę, kuri šiaip yra žurnalistė ir puikiai rašanti vaikiškas istorijas. Perpasakau, jai pasirodė įdomu ir mes puikiai bendradarbiavom. Yra ir kita knyga išėjus kartu su ją. Na, bet kažkaip toliau nebetėsim mūsų tandemą. Ar iliustruotojas gali pats pasisiūlyti rašyti? Tiesiog yra buvę keli tokie atvejai. Nu, tikrai buvo labai irgi įdomu, kai aš apie 95 metus ten su tokia Eslinger vokiečių leidykla dirbau kaip iliustruotojas, tai nupaišiau ten keletą knygų, ten tarpę ten Bremeno muzikantus, bet paskui pats leidėjas pasiūlė tokią, nu, tokį darbą lyg būdą, kad man pasiūlė, sako, tu pirmiau nupiešk, nu, jis tik idėją duodavo, nupiešdavau eskizus, paskui net ir iliustracijas ir viską absoliučiai pabaigdavo, tiesiog paprašyta palik šiek tiek erdvės tekstui ir viskas. Ir nusiųsdavo iliustracijas, tada jie patys parinkdavo, kaip jiem atrodydavo tinkamą autorių ir parašydavo tekstas. Ir aš tris knygelės taip esam padarę. Ir visai neblogai lyg ir gavos. Galima atvirkščias gali būti toksai. Ir su lietuvių autoriais irgi teko tokius dalykus daryti. Su Landsbergiu. Tas pačias knygas. Ai, pačias. Nes ten tiesiog taip gavos, kad tas knygas, apie kurias kalbu, kiekviena kalba vis rašydavo kitą tekstą. Taip, tai dar vieną klausimą, paskutinį leisim. Čia šiek tiek gal nukrypsta nuo to labai kaip kūrybiško to žvelgimo į viską, bet labai įdomu tas dalykas, kad pati tą kūrybiškumą ir mintis ir visa kita labai paveikia būtent dienos eiga, būtent kaip pradeda darbą, pavyzdžiui, iš ryto, visos tos istorijos, kaip pavyzdžiui, tie didieji ten, tie menininkai ten dirdali ir panašiai, jų visokie įpročiai, ką jie darydavo, kaip jie keldavosi, kaip anksti iš ryto ir ką jie veikdavo. Tai man labai įdomu, ką jūs būtent veikia, kaip jūs pradedat savo dieną ir kaip jūs pasiruošėt tam visam kūrybiniam procesui. Labai geras klausimas, malsu. Kelintą valandą keletas, ką valgo? Tai taip, iš tikrųjų, tas dienos ritmas ir kūryba, bent jau mano gyvenime, yra tuo labai susiję, kad aš tai visad su šiom abiem, ne, iš tiesų ne su abiem, tai su antraja, bet aš turėjau derinti su mažiukų vaikų visiškai mažų atsiradimų savo gyvenime ir ypač tą kūrybos tokį beprotišką norą kurti ir beprotiškai mažą laiką galėjimą tam skirti. Ir tada tikrai, aišku, aš ir šiaip, kaip sakiau, esu gana racionali ir susidėliojanti tvarkarašius ir juos telpanti, bet tada dar labiau atradau tą, kad kai jau tik atsiranda akimirka, aš galiu atsisėsti ir rašyti, ar eskizuoti, aišku, su iliustracijom šiek tiek sudėtingiau, bet kuriuo atveju beveik bet kada, kai tik randu momentą, bet dažniausiai tai vyksta naktį, vėlų vakarą ir iki ten kokios antros valandos nakties, nežinau, ir tarkim, ten dar buvo ta kompiliacija, kur mano vyras namuose ir ta iliustracija, tai iš tikrųjų su būtybių knyga labai dažnas atvejis būdavo, kad jau vyras eina migdyti dukrelės, tada turėjau vieną.
ir laukiausi, aš lieku piešti ir prisimenu, kad taigi aš ten piešiu milžiną ir man, aš nieko nesu tam pasiruošusi, mano modelis eina miegoti. Ir aš jį susistabdydavau ten ir yra tikrai nuotraukų, kuris yra su vienom trumpikėm ten, ir esu rodžius mokyklai ir išgazdinus vieną mergaitę, išėmiau tą nuotrauką paskui. Žodžiu, tos mano visos buities tokios nuotraukos yra būtent dėl tos laikos tokos, to fakto, kad eina visi miegoti, arba aš, žodžiu, prisimenu paskutinę akimirką. Bet šiuo metu aš dirbu daugiau su tekstu ir, pavyzdžiui, kuriu paaugliams knygą irgi mitologijos tema. Ir tas teksto kūrimas, aš atradau, kad labai svarbu yra susikūrimas atmosferos. Jau buvau tai pamiršus, nes didžioji būtybių knyga tokia kaip enciklopedija, jie netiek yra to jausmo. Ir kai kuri grožinį tekstą, kur aš atradau muziką, tiksliau mane susirado muziką, kur jos reikia tam tekstui, ko aš net neįsivaizdavau, kad man tai patiktų. Aš turiu kvapus, kuriuos man svarbu, kuriuos užuodu, ne tai, kas svarbu, bet iš tiesų tai padeda labai įeiti į tą būseną, kai turi labai per mažai laiko emociškai įsijausti ir kurti. Ir pirmą kartą pagalvojau, aišku, aš to nei rekomenduoju, nei pati nebandau, bet aš pirmą kartą suvokiau tą menininkų ir įvairiausių medžiagų vartojimo, kai jie nori tiesiog taip ir paslysta ir ten nu, tikrai liūdni ir atveikai, bet iš tikrųjų tu turi susikurti labai stiprų išgyvenimą, kad jį perteiktum ir išgyventi. Ir labai tarp kitko panaši rašytojų ir aktoriaus yra profesija. Ir dailininkų irgi turbūt tas stebėjimas nuolatinis ir reflektavimas. Ir tai va, labai išsiplečiu, atsiprašau. Kad turi būti egoistiškas, tai tikrai taip. Ir kartais perlinki lazdą ir tas dienotvarkė kartais tikrai supranti, kad viską derini taip, kad tik galėtum papaišyti. Tik papaišyti. Ir netgi esu padarius taip, kad šiek tiek techninius dalykus keičiau tam, kad galėčiau bet kada ir bet kuriuo metu išsitraukti ir paišyti. Tai įsigijau planšetę, kur tas perimas buvo sudėtingas, bet supratau, kaip stipriai tai pasiteisina, nes visada galiu ją nešiotis. Ir iš tikrųjų žinau, kad mamos, ypač jaunos mamos, yra be galo produktyvas, labai disciplinuotas ir tiesiog nėra kito pasirinkimo. Tai aš esu vakarinis paukštis, tai man tas rytoj atsikelimas į spaustuvę važiavimas, bandžiau užsiderėti vėlesnės valandas, bet nepavyko. Tai būna visaip, kad prarandi laiko jausmą ir tikrai užsidirbi iki vėlumos. Ir priklauso, ar namiškai toleruoja tai ar ne, ar dažnai susilauki priekaištų, tai kur tu ten? Tai tu čia taip skiri man dėmesį, ypač iš vaikų tai būna, tai pamindžioji ant sąžinės ir supranti, kad turi gebėti skirstyti tą laiką. Ir visi daug dirbantis, jie supranta, kad be disciplinos tai nieko nebus. O aišku, geriausias tai yra laikas tas pirmoji dienos pusėj, kuomet tu padarai, tada tu na, šiek tiek atsipalaiduojasi, užsitarnavęs ir kitiem dalykam tą laiką. Kestuti. Nu, man tai, nepaisantų mano tokių ne visai rimtų ir kartais net chaotiškų liknygų, bet vis dėlto pats aš dirbu labai labai organizuotai, labai griežtai, ta dienotvarkė pas mane labai visada kelios anksti, aišku, pirmą dienos pusė. Po 6 vakaro jau visiškai nebedarbingas, nu, tai aš toks jau vyturis laikyčiau. Ir mano darbo stalas, kaip nekeista, labai labai tvarkingas, visi daiktai turbūt savo vietą, viskas išdėliota. Nu ir man muzika būtina, klausau nuo, kai tik prisėdu prie stalo, tai išjungiu, kai jau nueinu. Visą dieną, nu, nes padeda atsijungti nuo visko ir įeiti į tą knygos pasaulį ir nu, aš praktiškai, kai jau rimtai dirbu, tai aš jame tiesiog gyvenu visiškai, nu, beveik tiesioginė prasme, aš man ten galiu aiškinti, sakyti kažką, aš kartais negirdžiu nieko iš vis. Bet nu, čia tokia nedidelė kaina, kaip sakant. Jeigu paklausimėt Linos Itagaki, tai jinai kūrė nacionalinėje bibliotekoje antram aukšte, iki kol jinai užsidaro. Kaip sekasi? Gerai, tai man irgi.
aplinka kūrimo irgi yra. Taip, tai mes iš tikrųjų jau baigėm, jau ištrukome ilgai ir ačiū Jums labai, labai smagų pokalbį. Dar kartą pakartosiu Ieva Babilaitė, Kotryna Zylė ir Kestutis Kasparavičius. Ačiū Jums labai, kad atėjote ir klausėte ir buvote.